ką gavau dovanų, iš tikrųjų labai nustebau, bet tikrai labai labai dėkui Danutė už dovaną šitą. Tikrai naudosim ir džiaugsimės. Ai, kok nauja keptuvė. To išpakosim ir pažiūrėsim, kaip jinai atrodo. Žiūrime, kaip jinai atrodys. Ai, kok informatyvus raštas, kaip naudot, kaip ką daryti, kad nesugadinti. Matot, parodyta labai viskas aiškiai. Toliau žiūrime. Va, taip atrodo dantis. Su angelegrams išeiti ir keptuvė. Va, keptuvė didelė, 28 cm skersmens. Ai, kuklis ir logotipai. Labai tokia matinė visiškai, nešvelnio tokia grublėta, prie jos niekas neprikepa ir galite naudoti savo laimingi. Labai faina nauja keptuvėlė, uždengiam dangtelį. Ir tikimės galima eiti gaminti. Valio, ačiū labai.